Labadiena. Mano vardas Edita Normė, čia mano sūnus Markus ir mūsų airių vilko gaudis Magnus Maximus. Šiandien mes pristatysime, kaip senovėje kepdavo duoną prieš 1000 metų. Tais laikais pas mumis gyveno mūsų žemėse kuršių gentis, viena iš baltų genčių, kurie labai aršiai kovojo su vikingais. Ir mes šiandien pabandysime iškepti duonelės to laikotarpio. Vikingų laikotarpiu krosnis neturėjo kamino. Jas kūrenant namuose būdavo daug dūmų. Iš to kilo jų pavadinimas – dūminės krosnis. Jose kepdavo nedidelius duonos kepaliukus. Šiandien mes iškepsime bandeles, kaip jas kepė mūsų protėviai prieš 1000 metų, vyniojant tešlą ant šakos ir kepant virš laužą. Duona taipogi kepdavo ant pagaminamų metalinių plokščių. Tešlos gabalėlį rankomis suplodavo, ištampydavo, kad gautųsi nedidelis paplotėlis. Tokius pat duonos paplotėlius mūsų protėviai kepdavo ir ant įkaitinto akmens. Šitaip jūs galite nukeliauti laiku ir išsikepti duonos bandelių, taip kaip jūs kepdavo prieš 1000 metų, namuose turint savo židinį. Į žygį išėję kariai pasiimdavo tik pačius reikalingiausius daiktus kovai – šalvus, kalaviją, ietis, kirvius, o sunkius puodus ir petelnes palikdavo namie. Jie nusilauždavo šaką ir iš tešlos suformuodavo gyvatukę ir apviniodavo aplinkui šaką. Paprašykite mamos, jei jis suras nedidelę petelnę, ant laužo galėsite išsikepti net bandelį su aguonų įdaru. Receptus rasite mūsų Facebook'o paskyroje prieš 1000 metų.